Šiandien pamokos tema – žiemos paslaptis. Mūsų pamokos tikslas – išsaugoti savitą vaikų pasaulėjautą, vaizduojant aplinką. Šitai pamokai bus reikalingas popierius, guašas arba akvarelė, vandens indelis, teptukai, vaškinės kreidelės, klijuotės stalai uždengti. Nusitrynė mano batukai. Vien geltonos aktelės liko. Kur suras svajonių mikštuką? Kur saplanko kalėdų rytą? Laimės kvapą į sapną įmaišo. Džiaugsmo aida varpais pašokdina. Toks guvus ant palangės užšoka ir kalėdų giesmes padalina. Pamoką pradėjome Ritas Latvėnaitės Kairienės eilėraščių Kalėdų mikštukas. Artėja kalėdos, artėja gražius su šventės ir šiandien vaikai pamokoje bandysime sukurti žiemos pasaką. Pateikti ją savo piešinyje ir pristatyti draugams. Tai, kokia nuotaika yra dabar laukiama, laukimo nuotaika, ko mes tikimės iš žiemos ir kaip žiema netikėtai pridaro mums visokių stebuklų, tik mokėkime juos pastebėti. Ir apžiūrėję šituos pavyzdžius, vaikų piešinukus, pabandykite patys sukurti žiemos pasaką. Sėkmės jums!